Nieko nėra skaniau nei šaltas wolfukas. O žinot, ką reiškia, kai vėžių yra? Kad tau bus vėžys. Muy bien. Pabesdėjau tiesiog. 5 eurų. Nejokink. Siemku tik trūksta. Eik pabaiga. Kaip jaučiasi prezervatyvas. Y habla español un poquito. Žydra, aišku, kaip ir man priklauso. Vlogger, YouTube. Yeah, I'm a vlogger. Labas rytas iš bunkerio. O, zdarova! Senai nesimatėm. Tai pagaliau lekiam į Ispaniją. Ir pagaliau pasiruošimas praėjo ir pagaliau prasideda triatlono sezonas. Iš tikrųjų, pasiruošimas nebuvo labai gražus. Buvo ir traumų, ir sausgyslės uždegimų, ir sugebėjau pasitemti paskutinį sekmadienį koją prieš varžybas. Tai po biškį atsigaudinėjau, manau, kad viskas bus gerai ir galim pasižiūrėti, ką čia prisipakavau. Tai pridėjau prie dviračio belekiek visokio šūdų. Tai šalmas, ten visokie batai, laisvalaikių ir panašiai, nes mano gimtadienis artėja. Varžybiniai batai, dviračio batai, diskas, paprastas ratas. Svarbiausia yra nuimti galinį permetėją derailerį, nes anąkart jau prisižaidžiau ir nupiso manį, tai reikėjo varščiukų ieškotis, tai nuokių dalykų nebenoriu darytis. Visokie įrankiai, geliukai, bla bla bla, viskas eina čia. Tada yra šiaip visokio šmutkės, sporto šmutkės. Tai viso, labai excited, kad vėl YouTube'e galiu kurt ir noriu jums parodyti, kaip atrodys viskas varžybų savaitę, kaip atrodo mano pasiruošimas. Ir manau bus naudinga informacija tas, kas iš vis dar nepradėjo ir šiaip nori užsienį padaryti kažkokią eventą triatloną. Tai viso, sayonara, chebrytė, žiauriai, fainai, davai, ba. Viskas, pučiam į oro uostą. Bus sunki kelionė. Dar maros nėra lifto Barcelonai. Bus ką veikti. Va taip pastumėm baimę, ar nieko nepalikau. Bet koks skirtumas, svarbiausia, kad niekas nesulūžtų be keliaujant, nes dažniausiai dviratis būna didžiausias man stresas, bet manau viskas bus gerai, rašysiu paukotą. Laukiam takso ir pučiam į oro uostą. Nu ką, jau pagaliau oro uostą, tai dar biškį per anksti atvariau, dar čekinas net neprasidėjo. 2 valandas iki skrydžio prasidės, tai visi labai fainai pašnekėjom. Tai linkėjimai jam, nes pasubscribinau mano kanalą. Tai neatsimenu vardą, Maros Aleksandras, davai laikai kardaną ir pasitengsiu dėl tas kažką užimti Ispaniją. Bet gerai, kad biškį per anksti atvariau, nes kaip visat mano dviračio dėžėje sveria belekiek. Kaip dabar mama, nežinau, reiks kažką daryti. Tris kilus sumažinau, what the fuck. Esant oro uoste, dabar prisiminiau apie, norim pristatyti savo naują vlogų rėmėją. Tai seilė yra eSIM aplikacija, kurią galite atsiųsti savo telefoną ir su mano kodu SAKALAS gausite išskirtinę 15% nuolaidą. Tai labai raginu naudotis visus, kas keliaujat, ne tik Europos Sąjungoje ir Europos Sąjungoje, aišku. Ir internetas tikrai geras, kadangi jau naudoju pakankamai ilgai jų appsą pats, tiek Vietname, tiek Tailande, tiek Kenijoje, Tanzanijoje tikrai teko naudotis ir viskas super. Tai labai rekomenduoju atsisiųsti appsą, įvesti kodą, kurį matote dabar ekrane. Ir man yra labai svarbus šitas kodo panaudojimas. Dėl to, kad prisidėsite prie manęs, tai jeigu keliausite, būtinai naudokit mano kodą, reikia eSIM'o, labai paprasta naudotis, parodysiu to jaus, kaip viskas atrodo. Tava jau prisėdau ir realiai
man seilė jau net nebereikia siūstis, nes pas mane viskas atsiųsta. Svarbiausia, kad su seilė reikia dėkti esimą tik vieną kartą ir nereikia daugiau perinstaliuoti naujų esimų kiekvienoje šalyje. Tai čia yra didžiulis pliusas ir seilė veikia daugiau nei 200 šalių ir realiai gali ir neribotą planą pasimti, ir ribotą. Tai labai rekomenduoju, nes pats labai daug naudojau visur keliaudamas tiek su darbu, kai dirbau aviacijoje, tiek ir keliaudamas dabar su triatlonu. Iš tikrųjų labai geras dalykas, kai visada turi deitos, nes kažkur taksį įsikviesti oro uoste ir kažkur tikrai nėra patogu. Kai neturi interneto, tavo Wi-Fi ne visada veikia, ne visada prisijungs. Tai labai rekomenduoju, naudokitės ir prisidėkite prie mano kelionės. Matote, pas mane yra jau Kenijoje viskas naudota, tai kas blogiausia yra keliauti be interneto, o man internetas yra labai svarbus. Tai kodas Sakalas 15% nuolaida ir davai naudokit, nes tikrai padėsit man. Ką pasirodo, man rosi pažįstamų yra. Lipam į lėktuvą, skrendam pagaliau. Labukas, 100 metų. Labas, kaip gyvenat? Gerai. Lemba, gerai, aš irgi, viskas zaibys. Nu, supratau, ką, gerai, netrukdau, malonu pasimatyti. Gai. Į gerą skrydžią. Į Vilnių grįši paskui, ne, po Ispaniją? Grįšiu jo 30. Ai, mėnesio gale. Jo, mano dar gimtadienis, aš ten biškį liksiu padurniuoti. Gal susimatysim. Nu, į ką, tai ant ryšio. Все, давай, malonu. Nu ką tik nusileidom, tai iškart jungiame seilę, kad būtų internetas, viskas veikia. Super, 5G ryšys. Tai Uberis bus iškviestas, bus viskas savo. Nu ką, jau lagaminą pasiėmiau. Tai dabar liko, matau, dviratukas, ką tik išvažiavo, labai viskas smooth. Keista, kad ispanai gerai dirba. Bet labai fainai sutikau Romaną seną kolegą. Ar pasifotkinom po skrydžio, nes biškai fokus jiems ten rodžiau, kol skridom, kai fotkino, taip blogai pasijaučiau, ten sufotkinom prisiminimai. Tai va, malonu pasimatyti su senais kolegom. Sveiki atvykę į mano super mažą kambariuką už 80 eurų nakčiai kažkur Barcelonai. Ne centre tikrai. Nes šiaip tilpsos dviratės reikėjo tik uždėti, kad duris užsidaryti. Tai va, ir dar užsitįsta dviratį. Bet jau patys matėt. Tai va, now is days. Workoutas antras pasidarytas šiandien po plaukimo. Ir einam kažkur pavalgyti. Tai va, aplinkės atrodo labai ramios. Šiaip visai fainai, kad tai pramučia. Jaučiu, gal pasižiūrėsiu planą, maros ryte yra 6 km bėgti, pabandysiu tą koją gal. Jeigu gerai jausis, nes visai dabar įsivaikščius, viskas gerai. Kaip gera viską užsinešus, visas prakaituotas. Tai reikia eiti iki Pardės arba pasižiūrėti, pavalgyti kažkur. Ir eiti miegot, viskas. Rytoj laukia ilga kelionės diena. ¿Acoge yo? Vamos. Entra. Oye. That's it. Lithuania. Vlogger, YouTube. Yeah, I'm a vlogger, yeah. I do sports and travel to exotic places, but today is only Spain, so. Vale, okay. I think the bull race is happening there, no? Okay. I go for a race, for triathlon. Thank you, my friend. Gracias, adios. Nieko nėra skaniau nei šaltas volfukas. Gaila, kad nebe tie laikai jau. Tik elektrolitai dabar eina. Nu, viskas, jau pašnekėjau, dar pavalgiau bratwurstą su kažkokiu keičiuveliu ir pasirodo gyvena pas mane irgi viešbutį, tai jo, einame miegoti, rytoj laukia geresnė dienelė. Davai. Labas rytas iš bunkerio. Tai varom į autobusą, pasiėmėm mašiną, išsinuomavau, nes
Pasižiūrėjau 102 eurų su full coverage, tipo iš Shade agentūros, tai bus irgi įdomu. Tai varau atgal į Eurostą, varau tiesios atgal į autobusą, viską per šitą laiptinę ir tada jo, važiuojam, pasiėmėm mašiną ir važiuojam Pamploną, nes su 4 perstimais traukinių bus ta pati kaina, 102 eurų mašina, tai pažiūrim, kas toliau. Autobusų stoteliai, iš tikrųjų, nežinau, kiek tas taupimas mane prives prie kiek dar labiau tokio streso, bet manau viskas gerai, nes mašiną išsamau. Aišku, iš to Shade įmonės, tai nežinau, kaip ten bus, bet tikiuosi, kad viskas bus gerai. Kreditkę turiu, tai ten full coverage, gal per booking.com jau ten po to kažką išsiaiškinsiu. Bet šiaip 102 eurų 10 dienų, achuėlai. Tai reikia laukti autobusą ir važiuojame į Eurostą pasimašinti. Tai va, mašinytė yra, viskas susipatkinau, siunčiu jiem. Reikėjo važiuoti, nes jau biškai tingiu, 4 valandas važiuoju, dar liko biškai maistuko. Pasiėmiau kelionį visokio kešarą. Nu ir važiuojam, kam čia su tais 4 traukiniais trintis, tai mes matome jau iš Pamplonos. Pamplona karšta, 31 laipsnis turėjo būti 21, dėl to hitreiningo nepasariau. Gerai, tai reikia viską pakuotis. Toks studentų čia bendrabutis kažkoks panašiai, bet viskas yra labai jauku. Tai labai nice ir bandysiu gal prasimint pavalgęs. Reikia viską pakuoti, susakyti gal pavalgyti ir varyt prasiminti jaučiu lengvai. Tai va, pasimatom iš lengvo raido. Nu ką jau, nusiprausiau, biški pailsėjau, dviračio dėžę išsivežiau į receptioną, einu miegot, reikia pailsėti, žiauriai ilga diena buvo, smagiai pavažinėjau, bet mieste tai tragedija, ten kelias, wow, bet už miesto tai kosmosas, gražiausia, ką matęs tikrai. So, labana. Labas rytuzas. Tai ką, Pamplona rytas, kojas nuskustos, rankos nuskustos, 2 minutės kažkur gal išlošim. Tai viso, užsidėjau Ironmano maikę iš Vietnamo pusinę, tai Assert Dominance, einam į miestą pasitrint, pavalgyt ir varau tada plaukt į open water, ten į tą žiūriuką žiauriai šalta jaučiu bus. Ir tada su dviračiu ir nuo ten biškai prasiminsiu 1,5 valandos. Po to race kit pasimt, viską susiklijuot, reikia pasidėliot. Ir pasiruoš rytoj, nes rytoj jau dviračius paliekam, o šeštadienį varžybos. Tai va, pučiam. Pamplona iš tikrųjų labai rami ryte. Visi gal dirba jau po 9:16, bet labai ramus miestas pasirodė. Tikrai keista, kad nėra žmonių. Nu, vakare mašinų biškai daugiau buvo, bet iš miesto išvažiavus iš vis nėra mašinų. Visiškai. Ir šiaip gražus miestelis. Bet sakau, vakar tie vaizdai, ten jau saulėlydžio buvo, wow. Kalniukai, kad ir nėra ten labai lengva, bet žiauriai gražu buvo. Tai nu dabar pavalgyti ir varom plauk. Estrella Gaicia. Oh. Good morning. Can I get Americano? Americano coffee? Sí, sí. And something to eat? And this sandwich? Is it possible to make it hot? Traductor.
Just... Ah, este? Yeah. Ah, vale. Gracias. Y habla español un poquito. Yo también. Taip, tokios mano ispanų kalbos žinios. Nieko gero iš tikrųjų. Pavalgom ir varom plaukt. Viso. Nu ką, jau pagaliau atvariau prasiplaukt. Nusimečiau mašinytę. Kem 5 kilai nuo miesto. Jau matau viskas paruošta, ruošiama. Tai prasiplauksiu. Vaisiu to prasimint biškį. Pasičekinsiu trasą. Ir... Reikia nufotkinti. Ir... Ei. Ir... Visio. Ir eisiu pasimti reis kitą, susiruošiu. Po to iš Kenijos dar argentinietė yra čia, Pamplonai parašė. Tai pamažas pasaulis, wow. Tai susitiksim. Pabazarint kažką užkasti. Fainai, kad yra ir pažįstamo visur sutinki. Iš tikrųjų labai nice. Šiaip labai gražu čia, iš tikrųjų labai gražu. Tikrai tik biškį nepatogu čia, kad toli. Bet nieko, važinės autobusai ir panašiai. Aš dabar gerai, kad mašiną turiu, tai nėra ką veikti, pasidarysiu dalykėlis. Nu labai gražiai atrodo, iš tikrųjų. Bet nežinau, kur čia dabar man eit plaukt, nes jaučiu aš čia negaliu, kiek matau pagal... Čia ir turėtų būti startas kažkur. Matau, į tie pladurai sudėti. Būtų gerai ten prasiplauk, bet jau čia neleis. Nu davai, prasiplaukiam šiaip karštą, bet manau vanduo galimai bus šaltas. Pofik. Reikia pratintis prie rytojaus. Palauk, ne rytoj, poryt. Sinės, bum, hidrekas. Nu pažiūrim, kaip tas vanduo. Nu nėra dar tai blogai jaučiu. Koks 16, gal 15. Tvarkingai. O, čia vežių yra. Čia karočią gali ir vakarienį iškart pasimt. Nu, o žinot, ką reiškia, kai vežių yra? Kad tau bus vežys. Lekiam. Nu, žinokit, nėra dar tai blogai. Visai normaliai, toks optimalus vanduo. Toks 15-16. Savo, varau prasiplaukt. Nu ką, jau prasiplaukiau. Biškį ant galo paspaudžiau, tai vos neuždusau išlipdamas. Bet vandens temperatūra super. Nei per karštą, nei per šaltą. Sakyčiau, gal koks 16-17 turbūt. Tai biškį galva tokia sušalus, bet nieko. Tikrai sušylė tam vandenį. Labai skaidrus vanduo, žiauriai fainai. Tai minutę kem gavos maros peisas, tai nieko, norėčiau būti žemiau. Aišku, čia porą kartų buvau sustojęs, apsižvalgyti, tokia treniruotė tarp plūdurų. Super, varom dabar mint. Nu ką, viskas. Einam į karštį, pasimti reis kitą, pavalgyti, nes belė kai valgyti noriu. Bet jau taip apsilest vapšė ir noriu normalaus maisto, nes visur batonas, aš nesuprantu. Tai va, prasieisim ir tada pasiemu viską, tada gal susitiksiu su argentinietė ir eisiu viską ruoštis. Toks va tas Pamplonos gyvenimas, realiai visą laiką kažkur varyt, kažką daryt, ruoštis. Nusipurti dviratį reikia gal nusivalyti, šalmus susiruošti panašiai.
Rytoj irgi maros ryte autobusas yra, nežinau, ar važiuosiu su mašina ar su autobusu, nes pasiėmęs. Žiūrėsim. Nu va ir centriukas. Gražu, bet žmonių vapščia beveik nėra. Pavalgiau biškį su muštiniu, nes jau mirsiu galvoju. Tai viso varom pasimti varžybinį paketą ir eit kažkur dar tada normaliai pavalgyti. Reikia valgyti. Va, pagaliau atvariau. Labai gerai atrodo. Neįsivaizduoju, aš čia gerai einu. Tai nufotkin gal. I think we create a place to cover it. Because now what we are going to do, one of the things is to open here. So this is Gerai, neik iš kadro, seniai. the interview backdrop. Okay. And so we are going to work a little bit here now. Gerai atrodo viskas. Reikia eiti pasimti paketą. Neįsivaizduoju kur. Bet einam. Neįsivaizduoju kur čia, gal čia. Hello. Is this race kit collection? Is this race kit collection? Is this one? I need to go around That's outside and... yes, from outside. Muchas gracias. Tokios va ispanų žinios. Pasirodo, šiandien negalėjau būt, prifotkinau. Sako, turėjo akreditaciją. Sakau, ne, aš jau galvoju, padarysiu video reelsą čia. Teks kažkur kitur daryti tada. Ką nieko nepakeisiu. Matau, jau kažkas panašiau. Karočią, kažkur čia turi būti mano vardas. Turbūt. Arba iš kitos pusės gal. Žiūrėk, galiu pasirašyti. Kitai pusė nieko nėra. Tai bės rašyti. Turbūt didžiausias skirtumas toks, kad nėra eilių vapščia. Jokių eilių. Atrodo, kad aš čia vienas dalyvausiu. Bet iš tikrųjų mačiau maros gal štuką 200 ir štuką 300 dalyvių. Hello. Is it there? Okay. You need my passport or QR code? And you have an email with Of course, yeah. Have a screenshot, is that okay? Yes. Okay. Gracias. So, Yes. you take the bag. Okay. Thank you. Hello. Hello. Las tres bolsas arriba. Okay. Maybe just to put it in the backpack, yeah. Var į kuprinę gauni už 300 eurų. Okay, gracias. Maikutės. Žydra aišku, kaip ir man priklauso. Yes. Gracias. Hi, Hi. Simas Sakalauskas. Yes. Here you go. This goes on your left ankle before you start the race. Gracias. Thank you, see ya. Nu, pažiūrim, kokias kainas. 5 eurų. Nejokink. Karblaudimas prasideda dabar. Nu ką, grįžau namo, einu biškį pailsėti ir po to parodysiu, kaip viskas atrodo, kai viską dėsiuosi ant dviračio. Žiūrim, ką čia gero gavom. Maikutė, bum. Žydra, kaip ir man priklauso. Laiko čipas. Plaukimo kepurėlė. Man kaip tikram vyrui patinka. Rūžova. Kaip jaučiasi prezervatyvas. Aišku. Patinka, kad kepurėlė iš geros medžiagos, tokios storos. Tai bent neplyšta. Iron Man labai plonas.
Varžybų numeriukas. Tatuiruotės su numeriuku. Dviračio, šalmo ir maišų ženklinimas. Autobuso apyrankiai startą, nes startas kem kilometrų nuo miesto. Nuolaida maistui ir tranzito ir pavaržybiniai maišai. Čia swim to bike ir bike to run. Tai va, tiek visokio šūdo. Lekiam viską suklijuot ir laukiam starto. Tai Alpha Fly, šepurytė, ryšiukas, akinukai, batukai, aerokoinės, paprastas koinės, šalmas sunumeruotas, dviratis gražiai nuvalytas. Nesuprantu, kaip šitą lipduką gražiai uždėt. Kaip visada. Labas rytas. Reikia eiti pabaiga. Jeigu aš dviratį priduot į autobusą, tai jo, vakar jau, jau žiauriai pavargęs buvau, tai nenorėjau jau šnekėti tą kamerą. Bet gerai gavosi, viską pasidariau, super, varom bėgti. Nu ką, jau prasibėgau, nusiprausiau, pailsėjau biškį kojas kaip ir laiko, biškį minimaliai kažką jaučiau ant kalniuko, bet viskas gerai, manau, tikrai atlaikysiu, visiškai įdomus siurprizas bus, kaip rytoj bėgti. Tai varysiu priduoti dviratį, šiandien jau neplauksiu Vanuotoriu, nes treneris nurodęs, bet labai toli, tai man rodos, pasiėmiau dviračio paslaugą, kur nuveža tiesiog į čekiną ir už čekiną padeda tą mano dviratį ir šalmą, tai rytoj aš po to viską ten susidėliosiu ryte. Ir priduosiu bėgimą. Ir viskas. Ir eisiu ilsėtis, valgyti. Ir nenoriu čia apsikrauti, šiandien važinėti per daug. Tai va, einam pažiūrėti, kaip atrodys visas čekinas. Ir pasidarau aktyvacijos pratimus, subiniai ir pučiam. Gerai, labai iš tikrųjų pamiršau kamerą, kad turiu. Tai pridavau dviratį tokiam neiškiam čiuveliam. Ir dabar grįžau namo biškį pailsėti, pasidarysiu valgyti. Makaro aišku. Apsidėliosiu, varysiu iki antro tranzito, tai ten labiau parodysiu. Šiaip viskas pas kaip ten kaip vakar, tik daugiau žmonių. Pagaliau smagu visi renkas ir panašiai, tai pasimatom vėliau, biškį pailsėsiu, pavalgysiu ir lėksiu priduoti batus, parodysiu, kas ten irgi viskas yra. Nu ką. Einam padėti kitą krapšą į antrą tranzitą. Vienas dalykas yra toks, kad galvojau, žinai, nepriema to, kai dviračius pridavinėjau, nepriema to maišelio, kur po plaukimo. Ir vienu žodžiu jie sako, tipo, nepriimsim, tada galvoju, tai man reikia nuvažiuoti ten. Ir pagal taisyklės reikėtų, bet parašiau WhatsApp'e, gerai, kad atrašė, nes jau buvau biškį peršykęs. Sako, gali atsivežti šeštadienį ryte. Tai va, zaipys, varom ten. Gerai, važiuom su autobusu, nes baisiai karšta. ¿Haces todo paseo, sabes hacer? Sí, pero no paro yo ahí. Dejo más arriba, en el Corte Inglés, ¿sabe dónde está? Ok, sí, perfecto. Can I pay by card? No por ahí. No por ahí, no. Ah, Ahora, ya está. muy bien. It's okay? Gracias. Nu va, pagaliau atėjau į tranzitą, tai einu pasidėti maišelį, parodysiu, kas ten gero viduj. Ir turbūt čia viskas, nežinau, kur jos kabint. Hai. Reikia surasti savo numeriuką. Nu, bus karšta ir smagu, pagaliau varžybos, iš tikrųjų labai laukiu. Tikrai. Aišku, norėčiau gal biškį, kad kojas taip neskaudėtų, bet nieko, viskas bus gerai, aš manau, išgyvensim. Dar turiu idėją gal pistų metino prieš bėgimą, kad nieko nejaučiu tiesiog. Bet pažiūrėsim. 1-1-0-2, tai jau praėjau. Zik. O, kas čia toks? Second loidas. Tau profų. Kortelės. Ir einam pasidėtą krapšą.
pats nežinau, kaip čia bus. Čia turbūt pirmą atbėgt, tada išbėgt. 1-1-0-2, čia kažkur. Viskas sunumeruota, saipys. Eikt, na, čia ateit. Čia tiek žmonių jaučiu bus, reikia pirmam atvažiuoti. Nebus tų žmonių gal. Reikia atsiminti būtinai visada, kai triatlone dalyvauju, visada reikia kažkur atsiminti, kur to viskas, nes gali dėl šito praknis belė kiek laiko, kai tiek daug žmonių dalyvauja. Gerai. Paskutinis čekas. Ką turim? Batai, iškart paruošta su koinam. Alphafly. Reikia gražiai pasidėti raištukus. Man būtų patogu po to užsirišt. Tam. Realiai daug nieko nėra. Yra kepurė dar. Bum, Nike'as. Viskas Nike'as, karočiui. Ir yra akinukai baudiniai. Sio, pasikabinė. Vis tiek čia dabar atvarius, tai bus gražiai. O po to bus viskas balaganas ir chaosas. Užrikšt, tada grįžt atgal ir išbėgti bėgimą. Aš taip suprantu. Neatsimenu, kaip ten mapė rodė, bet pofik, viskas bus gerai. O šiaip bent kiek bėgau ryte, tai labai gražu tikrai čia per visą miestą. Aišku, kalniukai, laiptai ir panašiai. Tai va, atrodo, čia užminsim oros pastinis kalnas bus ant dviračio ir tada va, būtent per čia bėgsim. Taip, karočiui. Portalas, taip pavadinta šitą vietelę, tiltukas. Tikrai gražu. Panoramkė. Siemkų tik trūksta. Ir prabėg čia tikrai bus fainai. Žiūrim kaip iš aukščiau. Sakiau, kad šnekėsim apie mitybą, tai pašnekam apie mitybą. Tai planas yra virš 100 gramų karpsų per valandą. Tai prieš startą geliukas kofeininis, tada prieš startą dar atvažiavęs ant gaminukai visokie energy baras ir panašiai. Tokie neapkraut skrandžio, vakare pastariau makaruso mėgstamų, ryte irgi jos valgysiu, dar liks manau. Taip, tai Morten Drink Mixas 322 tokie sais, tai 8 gramų karpsų į kiekvieną gertuvę. Ir dar druskos iššau, kadangi bus karšta, tai 1200 mg ant gertuvių. Pasimsiu dar 2 geliukus ant dviračio prisiklijuosiu. Neradau jokio teipo, tai pasiėmiau kažkokio pleistrų, tikiuos laikys. Šatos nepasiėmiau. Ir kitas dalykas, bėgime turėsiu dar 2 geliukus mažus ir trasoje gausiu Morten geliuko. Tai manau, kad visko užteks tikrai per akis. Svarbiausia ant dviračio gerti daug, nes bus karšta ir po to bėgime. Manau, kad tikrai mirs daug žmonių. Tikiuosi ne aš, bent noriu neilinti su druska šį kartą gerai. O su ta druska 1200 mg atrodė visai nieko skonis. Tai pasibandyti viską ir viso. Einam ilsėtis, valgyt, tampytis. Ir ruoštis rytojaus startui. Viskas jau sukrauta, hidrekas panašiai. Batukai, čia after race tas bagas baltas. Šita maišė yra tik bibas su 2 geliukais ir šalmas, kurį rytoj nešiu prieš plaukimą į startą. Ir viskas, šitą pasimsiu jau po varžybų. Čia buvo vienintelis krapšas, tai telefoną įsimesiu kažką. Viso. Susitinkam ryte, papasakosiu kaip jaučiuos ir koks planas.
Labas rytas. Jau viską susirašiau, išeidinėjau, tai gerai mėgau, gerai, kad startas biškį vėliau, aišku, bus karšta, bet bent išsimėgau. Tai pavalgiau makaroną, atsigeriau kavytės ir pučiam į startą. Tai viso palieku kamerą, nes per brangi. Ir sustinkam po varžybų vakare. Davai. This is the moment we waited for. Everything you want is right here. We gon' give them what they came for. We gon' take it up from last year. Shoot on my shot, boy, I'm long range. Me and the team on the same thing. Stayed down, never switched up. Only thing changed was the game. I'm in the zone now. Nothing can change what we on now. When I pull up, know it's going down. Foot on the gas, ain't no slowing down. Aiming for greatness, no settling in. Kick down the doors, they won't let me in. Labas rytas. Jau vakar tiesiog po varžybų neturėjau jėgų nieko įrašinėti ir truputėlį iškepęs ant saulės ir gal net nuotaikos nelabai buvo. Bet iš tikrųjų pagalvojus džiaugiuosi vis tiek, kad finišau, kad koja leido ir nėra taip, kad buvo lengva, buvo žiauriai sunki trasa, buvo karšta, bet visiškai jokių pasiteisimų net neturiu dėl to, kad skrandžiai buvo pizdėts bėgime. Tiesiog pabėgi kažkiek ir stoji, vaikštai, nes tiesiog raižo pilvą, galvoju viskas, einu į tualetą, nuėjau į tualetą, pabezdėjau tiesiog, viskas. Ir jo, tikrai sudėtinga buvo, nes tiesiog raižo pilvą ir negaliu, atrodo, bėgti. Tai toks pabėgi pusę kilo, eini, pabėgi pusę kilo, eini. Tada bandai lėčiau, gerai kažkiek pabėgi porą kilų, ten 5:30 ar kažkiek, vėl. Ir toks, tikrai gal buvo pamoka, bet kažką netaip dariau, bet turbūt heat trainingas, tiesiog nuo heat stress, aš manau, nuo karščio, tiesiog pilvas nelaikė ir treniravau su visais mortingeliukais ir panašiai, aišku, bet varžybų metu, kai ten užsidedi ant dviračio tas gertuvės 10 ryto, tai ne ant dviračio po 2, tai jau tie gėrimai jau karšti ir buvo tikrai ką veikti, sunku buvo ir dviratį, bet viską išgyvenau, bėgimą tikrai galvojau pasiduosiu, nes negaliu nieko padaryti, bet išbėgau, tai dėl to labai džiaugiuosi. Ir tiesiog taip susiklostė, tai iš tikrųjų tiesiog bus daugiau pamokų, kad heat adaptation darytis, heat trainingą prieš bet kurias užsienio varžybas, nes gali tie orai pasikeisti labai greitai, nors rodė čia 21, kas bus prieš savaitę dar. Ir visiems sąlygos tokios pačios, tai pagarba visiems, kas atlaikė, aš šį kartą neatlaikiau ir manau susitiksim kitose triatlono varžybose, gal net Kaišiadoryse. Tai einam paeksplorint Pamploną, einam papusryčiauti ir parodysiu, ką dar šiandien nuveikiau. Ir po to važiuosiu rytoj jau prie jūros švęsti savo gimtadienį, paminėti savo gimtadienį. Tai pagaliau užbaigta ir galiu dabar alaus atsigerti. Vieną alaus sau leisiu. Tai dai pasimatom vėliau. O čia kaip gražu. Reiks daugiau paeksplorint, nes nieko neveikiau, iš tikrųjų vis laukiu tų triatlono varžybų. Tai eisiu pasivaikščiot, paeksplorint. Kokią fainą kalaniuką. O prieš tai valgiau kažkokiam gaidį vapše. Tai zaibys dabar einu pakrist ir pačilinsiu. Tai šiandien skoras 30 buvo. Nors nesijaučiu labai blogai išsimegojęs, bet dabar toks nuovargis sakyt, nuėjau pavalgyt. Tai jaučiu einu pačilint, susidėt daiktus ir po to vakare kažką smagaus nuveikti. Kažkokia tokia kelionė sunki. Bet visai patinka Pamplonai, toks jaukus mažas miestas. Dabar jau galima mėgautis to oro. Tai pasimatom truputėlį vėliau. Taip sakant, jau paskutiniai dėjimosi štrichai. Ačiū Dievui, nes visą dieną nukalinėjau, nes žiauriai nuspisęs buvau 30 slip skoras, tai bandžiau čia pasnaus panašiai, bet viskas gerai. Tai atsigersiu kavytės ir varysiu į miestą. O turbūt jau dabar susitiksime kitame epizode. Taip kad, sayonara, chebrytė.